Labas vakaras, pradedame sausio 20-osios naujienas per 5 TV. Lietuvos bankais pasitiki 61% arba beveik 2/3 šalies gyventojų. Ta rodo naujausia Lietuvos bankų asociacijos užsakymo atlikta apklausa. Jos dalyviai nurodė, kad pasitikėjimą labiausiai lemia banko finansinis stabilumas ir operacijų bei informacijos saugumas. Džiugu, kad respondentai gerai supranta bankų svarbą ekonomikoje ir labai aukštai vertina ir mano, kad jie galėtų reikšmingiau prisidėti prie ekonomikos augimo ir kad tik 6% respondentų visiškai nesinaudoja paslaugomis bankų, tai yra iš esmės nedidelis procentas. Rezultatai tam tikrą prasme paneigia populistinius pasisakymus, kad visuomenė nepasitiki bankais. Daugiausiai bankais pasitiki jų paslaugomis besinaudojantys ir didesnės pajamas gaunantys asmenys. Nepasitiki bankais tie, kas ir neturi dėja išsilavinimo, ar ne? Ar vyresni žmonės, ar žmonės su žemesnėm pajamom, su pagrindiniu išsimokslinimu ir tie, kurie kuo mažiau naudojasi patys tom paslaugom, tuo mažiau jomis ir pasitiki. Kuo žmonės labiau turi santykių su bankais, dažniau naudojasi, turi aukštesnį išsilavinimą, aukštesnės pajamas, taigi turi tiesioginės patirties, tuo aukštesnis ir jų pasitikėjimas bankais. Gyventojai vis dar labiausiai naudojasi tradicinėmis bankų paslaugomis. Einamąją sąskaitą, debeto kortelėmis, tad bankininkai pasigenda didesnio susidomėjimo elektroninėmis paslaugomis. Mūsų šiek tiek nuvilintis ir nemažai nuvilintis, nes naudojimosi mobiliomis paslaugomis galimybės yra didžiulės, bet lygis yra labai žemas, ypatingai elektroninės sąskaito, elektroninį e-parašų ir e-parašų. Kalbėdamas apie šių metų bankų sektoriaus laukiančias naujoves, Lietuvos bankų asociacijos prezidentas teigia, kad Lietuva įstojusi į eurozoną ir tapus bankų sąjungos nariai išaugs bankų ir finansų įstaigų konkurencija. Tad bankai turės gerinti paslaugų kokybę ir taip įgyti konkurencinį pranašumą. Europos parlamento teisės reikalų komitetas šiandien atidėjo svarstymą dėl darbo partijos įkūrėjo Viktoro Uspaskicho neliečiamybės panaikinimo, kad politikas galėtų būti teisiamas dėl sukčiavimo. Viktoro Uspaskicho neliečiamybės klausimo komitetas ėmėsi lapkritį. Priminame, kad Vilniaus apygardos teismas užpernai Liepą šį politiką pripažino kaltu dėl sukčiavimo ir apgaulingo buhalterinės apskaitos tvarkymo ir skyrė jam 4 metų laisvės atėmimo bausmę. Pasaulyje toliau pingant naftai Lietuvoje degalinių švieslentės esantys skaičiai džiugina lietuvius. Šio mėnesio viduryje Vilniuje dyzelino kaina perkopė psichologinę ribą ir nesiekia net 1 euro. Krentant didmeninės naftos produktų kainoms toliau turėtų mažėti kainos degalinėse. Priminame, jog per pusmetį naftos kaina atpigo daugiau nei 50%. Praėjusią savaitę naftos kaina buvo nukritusi iki rekordinės 45 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių už barelį ribos. Vėliau jie kiek didėjo, vakar siekė 50 dolerių. Užsilaikius žemoms naftos kainoms ekonomistams gali tekti peržiūrėti šių metų infliacijos prognozę. Lietuvos statistikos departamento duomenimis vidutinė infliacija 2014-aisiais Lietuvoje siekė 0,1%. Šiemet prognozuojamas infliacijos tempo atsitiesimas iki 1,3, o kitą metį iki 2%. Na, Lietuvos geologijos tarnyba netrukus ketina skelbti skalūnų bei naftos žvalgybos ir gavybos konkursą vakarų Lietuvoje, Šilutės Tauragės plote. Lietuvos geologijos tarnybos vadovo Jono Satkūno teigimu yra didelė tikimybė šiame plote rasti ne tik skalūnų dujų, bet ir tradicinės naftos. Pasak jo, šiuo metu krentant naftos kainoms didelio susidomėjimo konkursų nėra, tačiau konkursinių paraiškų teikimo laikas ilgas 120 dienų, per kurį kainos dar svyruos, o konkursas tikimasi sulauks didesnio susidomėjimo, kaip manoma, jau šį pavasarį. Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos atstovų teigimu, saugumo padėtis rytų Ukrainoje žymiai blogėja. Tai lemia suintensyvėjusios kovos Donecko ir Luhansko regionuose. Pranešama, jo kariniai veiksmai aplink Donecko oro uostą plinta miesto link. Oro uosto terminaliai griuvus sukilėlių susprogdintai antrojo terminalo aukšto dalį, sužeista daug kariškių, vienas jų žuvo. Per parą šaudimų iš separatistų pusės į Ukrainos karių pozicijas padaugėjo iki 100. ES užsienio reikalų ministrai pirmadienį susitarė, jog Rusijos atžvilgių pokyčių bendrijos politikoje nebus, įskaitant ir taikomas sankcijas, kurios Rusijai įvestos už vaidmenį Ukrainos krizėje. Ministrų teigimu, dabartinis kursas bus tęsiamas tol, kol Rusija visiškai gyvendins savo įsipareigojimus.
įsipareigojimus pagal vadinamuosius Minsko susitarimus, kuriuos rugsėjį pasirašė Maskva, Kijevas ir prorusiški separatistai. Maskvai ribotos ekonominės sąlygos buvo paskelbtos po to, kai praėjusių metų kovą Rusija aneksavo Krymą, o griežtesnių priemonių imtasi po to, kai Liepa virš rytų Ukrainos buvo numuštas Malaizijos oro bendrovės lėktuvas. Nuo sausio 8 dienos galerijoje Vartai veikia jaunosios kartos latvių menininko Indrikio Gelzio asmeninė paroda. Dviejose galerijos salėse menininkas pristato naujausią iš skirtingų elementų sudarytą instaliaciją, kurios pagrindinė tema – meno kūrinio koncepcija, jos sąlygos ir paradoksai. Su skirtingomis medijomis dirbantis menininkas per palyginti trumpą laiką spėjo pasižymėti Latvijos šiuolaikinio meno scenoje, o ši paroda – pirmasis jo pasirodymas Lietuvoje. Menininkui aktualis suvokimo ir surrealizmo tema. Vienoje galerijos salių rodomas video darbas, kuriame trys žiūrovai stebi tris vienodus paveikslus. Gretimoje salėje eksponuojamos dvi identiškos, tačiau skirtingo mastelio medinės lentynos ir tie patys paveikslai, kurie rodomi video filme. Autorius skatina pamastyti, jeigu du žiūrovai vienu metu žiūri į tą pačią lentyną ir mato ją skirtingai, galbūt iš tiesų yra dvi paralelinės realybės. Susipažinti su Indrikio Gelzio darbais Vartų galerijoje galima iki vasario 7-osios. Vilniaus kongresų rūmuose pirmadienio vakarą 2014 metų Lietuvos sporto apdovanojimuose iškilmingai pagerbti labiausiai nusipelnę šalies sportininkai. Geriausia Lietuvos sportininkė trečius metus iš eilės išrinkta plaukikė Rūta Meilutytė, o geriausių tarp vyrų kanojininkas Jevgenijus Šuklinas. Metų treneriu tapo Jonas Kazlauskas, moterų komanda, ir kluotojos Milda Valčiukaitė ir Donata Vištartaitė, o vyrų komanda ir kluotojų Saulius Riteris ir Rolandas Maščinskas. Išskirtinai pagerbtas Valdas Adamkus apdovanotas už viso gyvenimo nuopelnų šalies sportui. Lietuvos sporto apdovanojimai sukurti sujungus geriausius sportininkų rinkimus, kuriuos savarankiškai organizuodavo Lietuvos tautinis olimpinis komitetas ir Lietuvos sporto žurnalistų federacija. FIBA Europe paskelbė galutinį 2015 metų Europos vyrų krepšinio čempionato tvarkaraštį. Mūsų rinktinė Europos krepšinio čempionatą rugsėjo 5 dieną pradės D grupės kovomis Latvijos sostinėje Rygoje. Jis žais su Ukrainos, Latvijos, Belgijos, Estijos ir Čekijos krepšininkais. Grupės mačai vyks 5-10 dienomis, po to seks 8-finaliai. Pasak sinoptikų prognozių, rytoj į Lietuvą sugrįš sniegas. Krituliai numatomi visoje šalyje, pūs pietryčių vėjas, vyraus nedidelis šaltukas. Šiąnakt bus apie 2-4 laipsnių šalčio, vidurio ir pietrytinėje šalies dalyje pasnigs. Rytoj snigs jau daug kur, Vilniuje pirmoje dienos pusėje bus minus 2, įdienojus temperatūra sieks 0. Tiek naujienų šiandien, ačiū, kad žiūrėjote ir gražaus vakaro.